Aš manau, dar turėsite progas paploti, tiesiog turiu kai ką įteikti šitiem muzikantam. Ir tiesiog, ar žinote tokį Memelio džiazo klubą? O, aš tikiuosi dabar po šito mano pranešimo tiesiog žinos daugiau žmonių apie jį, tai yra džiazo muzikos ir mylėtojų ir muzikantų klubas, į kurį gali stoti kiekvienas, palaikydamas džiazo muziką, dalyvaudamas, prisidėdamas morališkai ir ne tik. Ir šitas klubas organizavo šiais metais pirmą jaunimo džiazo maratoną, kuriame dalyvavo grupės Top Jazz. Taip pat Kristina Abramovičiūtė, smuiku, kuri groja, ir aš manau, štai tokie žodžiai nuskambės dabar. Kristina Abramovičiūtė už entuziazmą bei aktyvų dalyvavimą pirmajame festivalyje jaunimo džiazo maratonas 2011. Tikisi turiningo bendravimo ateityje. Pasirašo Memelio džiazo klubo prezidentas Steponas Januška. Nesikartosiu skaitydamas to paties teksto, tiesiog įteiksiu sekantis padėkos raštas už dalyvavimą šitam jaunimo džiazo maratone, tai tenka jūsų rinkui. Titui. Eduardui. Ir Dominikui.